aš išėjau iš Tėvynės sąjungos, nes mane išprivartavo. Iš manęs buvo garsiai išaipyta ir aš lipau vienas ir vienišas. Aš visą laiką keldavau tokias problemas tarybos posėdžiuose, Seime deginimdavo laikraščius. Ir aš pasiūliau į Kubiliaus galvą priveržti varžtus ir už tai aš buvau tampamas 20 kelis kartus priežiūros komitete. Tai man parodė, kad į mano alkoholio vartojimas daro labai aiškiai kasdienę žalą, tą mes galim matyti mano statistikoje policijos suvestinė. Bet aš visada sakiau, kad galbūt geriau girtas negu kyšininkas. Perskaičiavus mano visus politinius pasiekimus pinigais, tai aš esu efektyviausias politikas Lietuvoje. Mažiausiai pinigų, daugiausiai alkoholio. Čia kartu ir atsakymas, kokio aš partnerį ieško, su kuo aš draugauju. Dabar galvoju, reiškia, sakykime, išrenka mane į prezidentus. Po to tik tai apsijokčiau, nieko negalėčiau. O kitaip tariant, aš būčiau toks, kuris nuolat atsiprašinėtų, sakytų, aš bejėgis, aš nieko negaliu. Vat pasižado, jeigu gerbiami Lietuvos gyventojai, jeigu mane išrinksit į prezidentus, aš stumsiu ant Gabrieliaus Landsbergio ir privarysiu Seime kampą. Paminėsit mano žodį.